Jeigu kai kurie naujų automobilių gamintojai paskutiniu metu ieškodami įdomių dizaino elementų, gamindami automobilius truputėlį prasilenkė su laiku, tai ko gero vienas gamintojas paskutiniu metu pataiko kone tiesiai į dešimtuką. Ir džiugu, kad tai yra ne tik mano, bet ir nemažos dalies vairuotojų nuomonė. O kaip jau turbūt suprato, tas gamintojas yra Peugeot, o mūsų šiandienos herojus 508. Na, o šiandieninis mūsų išbandomas 508 yra pagamintas 2019 metais, po kapotu 1,5 litro darbinio turio dizelis, pavarų dėžė automatinė, varantis ratai priekiniai, bet toks modelis galėtų būti ir su visų varomų ratų pavara, na, o į aplinką išmetamas CO2, kaip dizeliui labai mažas ir įsiekė vos 101 gramą vienam kilometrui. Tai yra antroji šio modelio karta. Pirmoji šio modelio karta pasirodė dar 2010 metais ir buvo gaminama iki 2018, bet pagal pardavimų kiekius ir pagal tų automobilių kiekį mūsų gatvėse, na, jis labai didelio dėmesio nesulaukė. Tuo tarpu antroji karta, kuri buvo pradėta gaminti 2018 metais, jau dabar susilaukė gerokai daugiau dėmesio ir ją vis dar galima įsigyti naują iki šiol pardavimo vietose. Na, vos pasirodęs, šis modelis 2018 metais buvo ištestuotas Euro NCAP saugumo testuose ir pelnė visas 5 saugumo žvaigždutės iš 5. Na, o ieškodami štai tokio 508 sau, galėtumėte jį rasti su 11 skirtingų variklių. Kaip kartais nutinka, patys silpniausia turim šiandien 1,5 litro darbinio tūrio dizelį su 131 arklio gale. Tokią pat galę turintis variklis yra ir benzininis, tik jau bus 1,2 litro. Tuo tarpu pats galingiausias bus PSE pavadinimo turintis 508 ir tai bus plug-in hybridas. Toks modelis turės 3 variklius, 2 elektrinius po vieną kiekvienai ašiai, na ir vieną vidaus degimo 1,6 litro darbinio tūrio benziną. Pilnai visi 3 varikliai gali sugeneruoti net 360 arklio galių. O toks plug-inas vien elektros pagalba gali nuvažiuoti apie 40 km. Autoplius.lt portale taip pat yra net 14 tokių automobilių skelbimų, aišku, pagrinde dominuoja dizeliniai modeliai, bet galima rasti keletą tiek benzininių, tiek plug-in modelių. Ko gero, prieš 10 metų nebūčiau patikėjęs, kad tai pasakysiu, bet šiandien sakau. Čia yra nuostabiai gražus Peugeot ir ko gero tai yra vienas iš tų automobilių, kurie netgi priverčia susimastyti, ar man tikrai reikėtų pirkti SUV, jeigu galėčiau turėti tokį stilingą 4-durį kupę. Man asmeniškai gražiausia dalis yra štai čia. Siauri žibintai ir bene gražiausi rinkoj dienos ledai štai šioje vietoje. Atrodo pasakiškai. Pažvelgus į šoną, puikiai atsiskleidžia graži automobilio kupė forma. Pačio automobilio ilgis 4,75 m, štai tokio kėbulo, kokį matote šiandien, jeigu tai būtų universalas, prisidėtų vos 3 cm. Nuo žemės jis pakilęs maždaug 14 cm, tai gan standartinis lengvojo automobilio aukštis. Na, o kažkokių ypatingų detalių būtent šiame modelyje nėra, akivaizdu, kad pirmajam automobilio savininkui labai patiko juoda spalva. Aš tik tai atkreipsiu jūsų dėmesį į man šiek tiek klausimų keliančius 18 solių ratlankius ir, kas man labai patinka, be rėmo, tačiau langas atsidaro ypatingai lėtai. Galinė dalis taip pat, man atrodo, labai panašiai su visu kėbulu, labai atrodo sportiškai, stilingai ir gražiausia dalis čia aišku yra žibintai. Ir jie netgi čia per vidurį susijungia štai tokią tamsią juostą, kuri dabar nelabai išryškėja, nes na, visas automobilis juodas. Bet pažiūrėkit, kaip automobilis su jumis gražiai pasisveikins ryte prie jo priejus. Jeigu ką tik gyriu automobilio išvaizdą, tai žinokit, kad vidaus aš irgi nepeiksiu. Ir panašu, kad ir čia dizaineriai ėmėsi drastiškų pokyčių ir jie tikrai pasiteisino. Kaip ir išoriai, taip ir viduje čia vyrauja juoda spalva, juodos sėdynės, juoda centrinė konsolė, juodos lubos. Turim keletą, na, tokių lyg ir apdailos elementų, kaip blizgi juoda spalva, juoda anglies pluošto, pseudo anglies pluošto apdaila. Turim keletą šviesios spalvos apdailų, bendras vaizdas iš tikrųjų yra geras ir plus man labai patinka štai šis perskirimas per vidurį, na, vairuotojas gali jaustis toks lyg biškutį piloto kabinui. Bet kokiu atveju pažiūrėkim į medžiagų kokybę. Oho, kaip minkšta. Kur dedu alkūnės, labai labai minkšta. Čia tokios tik truputėlį kietesnės plastmasės, bet čia irgi minkštos.
Čia taip pat minkštas, na, aišku, pačioj jau bus truputėlį kiečiau, bet dėl to mes pykti negalim, o surinkimas irgi labai geras. Šaunuolis pažo. Kalbant apie sėdynės, tai visų pirma, man patinka jų dizainas, jis tinka prie bendro automobilio stiliaus, jos minkštos, prilaiko iš šonų, turi labai daug skirtingų padėčių, galiu atsistumti labai toli, prisitraukti labai arti, jos valdomos pusiau mechaniškai, pusiau elektra, nes elektra galėtų išpūsti štai šią dalį už nugaras, galiu pasikelti į viršų, vairas taip pat turi keletą skirtingų padėčių ir jį galima nusireguliuoti, o vienas geriausių elementų yra tai, kad ne tik galinės, bet ir priekinė sėdynė turi Isofix vaikiškos kėdutės tvirtinimą. Visgi iki tam tikro amžiaus vaiką galima vežioti ir priekį, apsukta nuo kelio atgal, kas yra labai patogu, kai turim tokį greitą tvirtinimą. Multimedijos ekranas pakankamai platus ir didelis, vaizdas matosi aiškiai, gražiai. Čia yra navigacija, keletas nustatymų, keletas skirtingų temų, Bluetooth telefono sąsaja. Štai čia yra greitieji mygtukai, kuriuos paspaudus būsit perkelti vieną ar kitą iš pagrindinių meniu, kas truputėlį pagreitina valdymą. Iš esmės valdymas nėra labai greitas, nėra labai lėtas, toks, sakykim, vidutinis, bet galima pasidžiaugti, kad šios modelis turi tiek Apple CarPlay, tiek Android Auto sistemas, bet jos veikia tik su laidu. Ir tas laidas kišais tokioj nepatogioj vietoj, štai čia parodysiu šitoj pusėj, gal geriau matosi USB, bet įkišus į vieną telefonas tik tai krausis, įkišus į kitą telefonas galės susijungti. Na tai nėra ypatingai patogu, bet visgi šitą funkciją turim, kas yra gerai. Na, o kalbant apie galinio vaizdo kamerą, ryškumas nėra ypatingas, mes ją visgi turim, bet įdomiausia dalis yra ta, kad automobilis piešia 360 laipsnių vaizdą, bet šonuose kamerų nėra. Vadinasi, kamera nupieš vaizdą mums tik tai pravažiavus tam tikro kelio atkarpą, kuri nebus didelė, bet tik tai pravažiavėje mes matysim pilną 360 laipsnių vaizdą. Bet jeigu aš esu prie parkavimo vietos, tai kai vaizdas jau bus nupieštas, aš būsiu arba įsiparkavęs, arba į kažką atsidrenkęs. O jeigu aš stoviu parkavimo vietoj ir man reikia iš jos išvažiuoti, na tai apskritai vaizdas nusipieš tik tai tada, kai aš jau važiuosiu normaliame kelyje. Tai nežinau, ar ta 360 laipsnių kamera čia labai pravarti, bet bent jau galinio vaizdo kamera tai tikrai gerai, kad yra. Klimato kontrolė šitame automobilyje yra dviejų zonų, tokie bus jau standartiniai tokio automobilio komplektacijai, bet viskas nebėra valdomo fiziniais mygtukais, kaip dabar madinga viskas perkelta į multimedijos ekraną. Tai spaudžiam vieną iš greitųjų mygtukų, atsiranda klimato kontrolės meniu, galim pūtimo intensyvumą koreguoti temperatūrą vietoj, kurią pučia, ir tada grįžtam į kitą meniu. Tai valdymas nėra labai patogus, bet na, nėra ypatingai ir prastas. Vairuotojo ekranas šiame modelyje yra skaitmeninis. Ekranas turi ir keletą skirtingų vizualizacijų. Čia galima matyti skirtingą informaciją, galima persikelti navigaciją, galima netgi keičiant pagrindinio ekrano temą pakeisti ir čia esančio ekrano temą. Žiūrėk, viskas kaip ir neblogai, nepaisant to, kad nei vienas, nei kitas nėra patys greičiausi. O geriausia tai, kad tiek štai tokio dydžio multimedija, tiek skaitmeninį ekraną su šito automobiliu gausim jau visiškai baziniai komplektacijai. Na, štai tokiu Peugeot vairas kelia įvairių minčių ir įvairių atgarsių. Kai kuriems jis labai nepatinka, man jis labai patinka, jis mažas, malonus liesti, apsiūta soda, turi nukirstą viršų, nukirstą apačią, nukirstą apačią gerai, nes turim daugiau vietos kojom. Na, o apie nukirstą viršų papasakosiu šiek tiek plačiau. Kaip sako patys Peugeot, vairas yra štai toks, būtent dėl to, kad atsisėdė ir susireguliavę sėdynę pagal save, mes spidometro ekraną matytume visuomet per vairo viršų. SUV tipo automobiliuose tai veikia ir man, ir daugumai žmonių, na, štai tokiuose lengvuose automobiliuose, kuris sėdėsina ne tokia stati, o labiau gulstesnė, gali šita, na, šita formulė veikti ne visiems. Šiuo atveju man veikia, bet jeigu būčiau mažesnio ūgio žmogus, ko gero truputėlį turėčiau kilstel sėdynį į viršų, kad geriau matyčiau ir tik tai tada viskas būtų tvarkoje. Bet iš esmės dauguma atveju šita formulė tikrai veikia. Na, o dabar dėtuvės. Tai durysi, dėtuvės tikrai solidžios, didesnį buteliuką tikrai talpinsit, yra patogi vieta jam įkišt, čia tilps daugiau daiktų. Toliau keliaujam, štai čia turim dėtuvę, kuri yra, na, kaip matot, maždaug štai tokio gylio, bet čia puikiai telpa mano telefonas, užsidaro ir nieko nesimato. Čia taip pat yra ir 12 voltų jungtis, du padelių laikikliai, porankis, kuris yra iš tikrųjų gilus, turi auksą jungti viduje ir, na, yra maždaug va tokio gylio. Štai čia turim dar vieną dėtuvėlę, kur yra bevielė telefono pakrovimo funkcija, nežinau ar pataikiau, dvi USB jungtis. Na ir turim vieną tikrai labai solidaus dydžio dėtuvę štai čia.
Na, situacija gale tai tikrai gerokai prastesnė nei priekį. Išsitiesus, mano galva remiasi į lubas. Na, nesvarbu, ką bedaryčiau, mano keliai visada remiasi į priekinę sėdynę ir, na, net pajudėti čia sudėtinga, tai turi sėdėti va taip išsiskėtis. Bet netgi mano pėdos ir tai sunkiai telpa po sėdynę. Aišku, sėdynė nusileidęs iki pat apačios, bet bet kokiu atveju pėdom turėtų būti daugiau vietos. Dvi USB jungtis po kišenėlį už kiekvienos sėdynės, nedidelis transmisijos tunelis, bet laipėt aš čia vis tiek nenorėčiau. Tada turim porankį su dviem podelių laikikliais, turim skylę, kurį atsidaro ir galim įsidėti slides, langą, kuris yra, na, kaip minėjau, žiauriai lėtas, bet pamatysit, jis atsidaro beveik iki pat apačios. Ir aišku, turim ISOFIX tvirtinimus vaikiškai kėdutį, bet jie man taip nepatinka, nes, na, aš net nenori stipriai iki galo traukti, nes tie užtrauktukai taip sunkiai atsitraukia ir ko gero aš juos labai greit sulaužyčiau ir turėčiau traukėti viską su repliu. Žodžiu, prieki gerokai geriau negu gale. Perkim prie bagažinės. Štai tokiam kėbulė, jos talpa 487 litrai ir pagrindiniam konkurentam šitas automobilis čia tikrai pralaimi, nes, pavyzdžiui, Passato sedano bagažinės talpa 586, Škoda Superbo 625 litrai. Toliau. Turim dvigubą dugną, čia telpa ratas, kas yra labai gerai. Turim keturis tvirtinimus sunkiam kroviniui, vieną 12 voltų jungti, vieną kabliuką pirkinių krepšelį, kuris tikrai nekabės, o bus padėtas ant žemės, nes dugnas pakankamai arti. Ir aišku, turim atsilenkiančias sėdynės, jas atlenkus, dugnas gal ir netampa visiškai lygus, bet ir pakilimas nėra didelis, tai sunku kroviniui sumti nebus sudėtinga. Na, o dabar šiek tiek informacijos apie dažniausiai šią modelį pasitaikančias problemas. Kai kurie tokių automobilių savininkai rado drėgmės bagažinėje. Pasitaiko problemų su automatiniu rankiniu. Atėjus šaltajam orui, jis kartais tiesiog neveikia. Taip pat pasitaiko problemų su priekiniais valytuvais. Buvo atveju, kai vairuotojo pusės valytuvas valydamas langą paliečia kėbulą ir ilgainiui pradeda gadinti dažus. Taip pat tokių automobilių vairuotojai susidūrė su navigacijos problemomis. Kai kurie jų rašė apie tai, kad navigacija neranda esamos lokacijos, kiti, kad ji tiesiog išsijungia. Aš važiuosiu kelią, pradėkim nuo valdymo savybių, tai šiek tiek keista tai, kad nors automobilis, nors ir skirtas, bent jau 4 asmenų šeimai, valdymas jo toks pakankamai smagus, bent jau tokį jausmą duoda automobilis. Turim 3 važiavimo režimus, Eco, Comfort ir Sport, šiuo atveju įsijunkim Sport važiavimo režimą. Tai akivaizdžiai iš karto pasunkėja vairas. Greičių dėžė pavaras pradeda mest šiek tiek vėliau, palaikydama aukštesnės apsaugas. Na ir aišku, truputėlį sujautrėja akceleratoriaus pedalas. Tai tokį smagų jausmą suteikia, bet, na, nebejokit, automobilis tikrai nėra vairuojamas sportiškai. Ko gero, jisai netgi atrodo sportiškiau, negu kad vairuojasi. Komforto lygis automobilyje yra, sakykime taip, geras, kiek geras gali būti tas lygis ekonominės klasės automobilyje. Pakankamai prisistabdžius per gulinčius policininkus automobilis pervažiuoja švelniai, su kelio nelygumai susitvarko neblogai, užmiesti važiuoja neblogai, bet žmonės, kurie labai labai mėgsta komfortą ir yra jautri šita tema, tai tikrai yra skur prisikabinti, bet paminėsiu tokį faktą, kad Peugeot 508 gali būti ir su adaptyvia važiuoklė, tai jeigu labai mėgstat komfortą ir jums patinka automobilis, tai ko gero reikėtų ieškoti būtent tokį. Pavarų dėžė mūsų išbandomą automobilį, kaip minėjau, automatinė, šita dėžė turi 8 pavaras. Ir, na, sakykime, kalbant apie veikimą, tai startuojant kiek staigiau, kaip ir daugumoje automobilių ir naujų ir apynaujų su automatinėmis dėžėmis, yra toks tam tikras atsilikimas. Jį netgi pajausit, jeigu iš eigos važiuodami staigiai nuspausit akceleratoriaus paminą, bet toliau pavaras jungiasi pakankamai švelniai. Jeigu norit, galit persijungti ir į mechaninį pavarų valdymą ir tada jas mėtit šitų mentelių esančių už vairo pagalbą. Bet vėlgi, kiekvieną kartą permetus pavarą, bus trumpas atsilikimas, tada persimės pavarą. Lygiai taip pat žeminat paspaudžia, trumpas atsilikimas ir permeta pavarą žemyn. Tai siūlau tiesiog palikti darbą automatui ir automatas pakankamai neblogai su važiavimu susitvarkys. Fakto dėlį paminėsiu, kad toks automobilis galėtų turėti ir mechaninę pavarų dėžę, tačiau ta dėžė būtų 6 pavarų. Bet kokiu atveju rekomenduoju automatą.
Sąnaudos su 1,5 litro darbinio tūrio dyzeliu sieks apie 6,5, jeigu važiuosit kiek švelniau, gal netgi 6 litrus 100 km. Ir tai yra visiškai normalu ir manęs nestebina, nes automobilis iš esmės yra lengvas, jis tušės nesveria net 1,5 tonos, tai na, visiškai normalu yra 6 litrai 100 km. Visgi, jeigu vertinat vairavimo kokybę ir daug važiuojat, ypatingai užmestyje keliuose, kur reikia lenkti, tai ko gero rekomenduočiau labiau rinktis 2 litrų darbinio tūrio dyzelį, nes automobilis ne tik tai valdysis maloniau dėl galios, bet ir sąnaudos pakils, na, truputėlį, gal litrų, gal 1,5, kas nebus ypatingai reikšminga. Kas liečia vaizdą per automobilio langus ir matomumą aplink, tai prieky situacija nebloga, vidurdėlis aukštai, čia niekas neišsikišė, šoniniai veidrodžiai tikrai nėra labai maži, tai vaizdą matau platų. Priekiniai statramščiai kiek storoki, bet situacija nėra labai bloga. Situacija labai bloga tik tai gale, nes langas mažytis, statramščiai labai platus, tai jeigu reiktų atbulom išvažiuoti į intensyvų eismą ir neturėtumėt galinio vaizdo kameros, tai, nu, ko gero, tai padaryti būtų sudėtinga. Kaip žinoma, ir prisiparkuoti naktį. Na, o kalbant apie garso izoliaciją, tai turint omeny, kad čia Peugeot, tai situacija gera. Jeigu lyginsime, aišku, su prabangesniais automobiliais, tai situacija nėra ideali, truputėlį girdisi ir variklis, kai stipriai numinam akceleratorių ir pakyla apsukos, bet aišku, tai yra laikina. Truputėlį girdisi automobilį už lango, bet iš esmės garso izoliacija yra bent jau man tikrai patenkinta. Na, o pabaigai, kaip visuomet, apie tą patį. Ar verta pirkti antros kartos Peugeot 508? Žinot, pasakysiu taip, rinkoje tikrai yra ir komfortiškesnių, ir prabangesnių tokio tipo automobilių. Bet ko gero, stilingesnių tai tikrai nėra. O atvirai pasakysiu, šito modelio kaina rinkoje, atsižvelgiant jo metus, irgi labai gera. Tai jeigu jūs jums patinka, tikrai nuvažiuokit ir būtinai išsibandykit. O aš, kaip visuomet, visiems dėkoju, kad žiūrėjot. Nepamirškit subscribe'int ir, kaip pasakytų vienas žmogus, keliuose ir gatvėse elgtis saugiai bei atsakingai. Iki!